Labas, aš Paulius. Labai patinka lankytis įvairiausiuose renginiuose, todėl dažniausiai savaitgalio vakarus leidžiu ne namie. Kartais ir paprastą dieną, kur nors išeiname su drauge, tėvais ar bendrakursiais. Man patinka įvairūs renginiai nuo spektaklių iki vakarėlių klubuose. Gerai, kad yra viena vieta, kur galima rasti informacijos apie beveik visus vykstančius renginius ir patogiai planuoti savo laiką. Tai svetainė www.eb.lt. Parodysiu ir jums, kaip sužinoti apie vykstančius renginius ir nuspręsti, kur praleisti laisvalaikį. Taigi, vartai į pramogas yra svetainė www.eb.lt. Tai lyg didžiulis visų renginių kalendorius su kiekvieno renginio aprašymu ir patogia paieškos sistema. Renginį galima išsirinkti trimis būdais. Pavyzdžiui, pažiūrėti, kas vyksta šiandien, pagal konkretų renginio tipą arba šiame kalendorijoje pasirinkus norimą datą. Išbandykime visus šiuos būdus. Pasirinkę bet kurį renginį pamatysite visą informaciją apie jį. Datą, laiką, vietą rasite jo trumpą aprašymą. Dažniausiai nurodoma ir renginio trukmė bei kaina. Tad jei renginys patiko, galima iš karto lėkti. Bet jei netinka jo data ar vieta, galite paieškoti kitų panašių renginių. Dar parodysiu jums, kaip ieškoti renginių pagal jų tipą. Taigi, pradiniame puslapyje pasirinkime sritį katalogas. Šiuo atveju pasirinkę teatrus matome išsamų Lietuvos teatrų sąrašą, kurį galima patogiai surušiuoti naudojantis šiomis rodyklėmis. Tad išsirinkame mums patinkantį teatrą. Štai ir matome visą informaciją apie jį ir artimiausią repertuarą. Jei turite savo mėgstamų vietų ir norite greitai peržvelgti, kas jose vyksta, ši www.eb.lt paslauga kaip tik jums. Dabar pabandykime paieškoti renginio pagal laiką. Jei ieškote, kur praleisti konkretų vakarą ir planuojate savo laisvalaikį, pravers kalendorius. Jums pradiniame puslapyje tereikia išsirinkti datą. Štai išsamus sąrašas renginių vykstančių tą dieną, taip pat nurodyta vieta ir miestas. Jei pasirinksite kurį nors, spustelėje gausite daugiau informacijos. Čia dešinėje esančiame paieškos laukelyje galite patikslinti savo paieškos kriterijus. Pakeisti datą, pasirinkti miestą ar renginio tipą, įvesti renginio pavadinimą. Taigi, naudodamiesi vieną šių priemonių, tikrai išsirinksite renginį pagal savo poreikius ir nuotaiką. Ne visada būna renginių, į kuriuos norisi nueiti. Tad su keliais kurso draugais kartais patys organizuojame šokių muzikos vakarėlių. Kai norime plačiau apie juos paskelbti, naudojamės galimybę informaciją apie renginį įkelti į šią svetainę. Norint paskelbti apie savo renginį, tai reikia spustelyti šią nuorodą, štai čia, po kalendoriumi. Atsidariusiame lange įveskite visą reikiamą informaciją. Jei turite, pridėkite skrajutę ar kitą paveikslėlį ir išsiųskite. Svetainės tvarkytojai peržiūrės ir įkels šią informaciją į www.eb.lt. Jūsų renginio anonsą galės matyti visi. Sunkoka būti namuose, kai visa informacija apie renginius tiesiog ranka pasiekiama. Tik rinkis.